Tai ačiū labai visiems susirinkusiems. Antrasis šių tokių apokaliptinių metų susitikimas su filosofiniais tekstais. Kaip ir pirmajame, taip ir šitame apokaliptinių metų renginyje yra kultūros filosofijos tema. Kaip ir pirmajame, taip ir antrajame turime moderatorių Lauryną Peluritį, turime filosofą Dalių Jonkų, štai buvo Arūnas Sverdiolas. Nagrinėjame filosofijos tekstus, kurie yra susiję su atitinkais, parašyti atitinkų autorių. Buvo prieš tai Stasys Šalkauskis, šiandien yra Antanas Maceina. Temos jos yra artimos ir atitinkų misijai, tas bandymas paveikti lietuviškąją kultūrą visai atnaujinant Kristuje yra, manau, svarbus dalykas. Tai yra tas elementas, kurį bandome šiais metais vėl iš naujo atrasti, vėl iš naujo suprasti, kaip mes dirbame, kaip mes veikiame ir kartu tada ištransliuoti daugiau į išorę, į plačiąją visuomenę mintis, kuriamis stengiamas, tai kurias vis labiau atsiremti, kurias vis labiau apmastyti savo veikloje. Tai žodį perduodu moderatoriui, labiau apie turinį tada ir jeigu ką, klausimai visi irgi kelkite ranką, juos bus galima užduoti į vaiją. Dėkuoju. Tai sveiki visi. Šiandien, kaip žinia, kalbame apie filosofą Antaną Maceiną, specifiškai jo kultūros filosofiją. Ir tekstas, kuris buvo tarsi kaip seminarui užduotas skaitimui, tai buvo apie kultūros tragizmą. Na ir pats Antanas Maceina iš visų Lietuvos filosofų tikrai neabejotinai, jeigu žiūrėt pagal parašytų spaudos ženklų ir lankų skaičių, yra turbūt vienas produktyviausių. Ir kartu galima sakyti, kad na, daugelis jo veikalų yra vis tiek toksai kanonas geros filosofinės prozos, kaip reikia rašyti filosofinį tekstą, tokia skaidrė, bet kartu labai gyva ir aiškia ir vaizdinga lietuvių kalba. Man atrodo, šiek tiek iš tolo prieinant galima kalbėti apie tris Maceinos filosofijos periodus – tarpukarinį, tokį pereinamąjį vidurinį ir brandųjį, kuris prasideda apie 70-us metus ir na, taip, nuo veikalo fundamentalaus religijos filosofija, tada filosofijos kilmė ir prasmė ir užsibaigia 87-ais prieš pat jo mirtį veikalų Dievas ir laisvė. Ir jos sieja tam jau tikra vienovė ir atsiranda sistema. Tarpukarinis Maceinais toksai eklektiškesnis, jis labai aistringas autorius, labai polemiškas, jis nebijo ginčytis net ir su savo mokytoju Stasiu Šalkauskiu, jo turbūt irgi iš kultūros filosofijos veikalų tarpukarinis stipriausias tekstas yra apie kultūros sintezės problemą, kur yra na, ir pildomas, ir šiek tiek diskutuojamas Šalkauskio įsivaizdavimas, kas yra kultūra ir kas yra kultūrinė sintezė. Na, o šiuo atveju mes turime reikalą su jo to vadinamo vidurinio laikotarpio tekstu. Tam laikotarpiu Maceinos labai būdingas na, užsiangažavimas į egzistencinę filosofiją, egzistencialistinės filosofijos problemas. Tas turbūt prasiveržė ir šitame tekste apie tragizmą, kurį skaitėme, tas posūkis nuo tokių, sakykime, kultūra tarsi yra jo fokuse vis dar kaip ir tarpukariu, kai jis kalba apie tautą, tautiškumą, prometeizmą, buržuaziją ir tokius na, maštabiškus tarsi reiškinius, tai tas jo posūkis į kultūrą pasipildo na, tam tikrų didesnių dėmesių asmeniui ir to, kaip jisai mato pasaulį ir kaip jis jį išgyvena. Ir tas, na, tam laikotarpį apibūdinti turbūt geriausia yra jo knygų trilogija Cor Inquietum, nerami širdis, kur įeina didysis inkvizitorius, niekšybės paslaptis ir Jobo drama. Tokie trys, na, sakytume, stipriausi ir ryškiausi to laikotarpio lietuviško, to krikščioniško teistinio egzistencializmo veikalai. Ir, na, filosofo Daliaus Jonkaus noriu klausti tada, kaip Maceina čia supranta iš tikrųjų, kas yra kultūra, nes tarsi kategorija yra savaime akivaizdi, bet kartu jinai dėl savo platumo yra tokia truputį klampinanti. Iš tikrųjų, kultūros
filosofija, Maceinos, man jisai iš tikrųjų svarbus kaip, kaip tam tikras na, autorius, kuris viena vertus tęsia tradiciją Šalkauskio ir kita vertus ją modernizuoja, ją visiškai, galima sakyti, netgi perkeičia. Tai vienas iš kultūros tokių svarbiausių galbūt momentų, kalbant apie Šalkauskio filosofiją, tai yra tas toksai trilypumas, kad kultūra, Maceinai visą laiką randasi tokiame tarpe tarp gamtos ir, ir dievo, arba, kitaip sakant, tai yra tarp prigimties ir religijos. Štai šitas toks ontologinis apibrieštumas ir suteikia kultūrai tą tokį pereinamį arba simbolinį pobūdį, kadangi kultūra iš tikrųjų jinai negali būti savyje pakankama, jinai visą laiką yra tik tai nuoroda, jinai visą laiką tik tai yra perėjimas iš gamtos į dievą. Tai šitas toks neapibrieštumas, jisai yra susijęs su bandymu apibriežti kultūros nepakankamumą ir apmastyti taip pat kultūros krizę. Iš tikrųjų, kas kalbant apie kultūros filosofiją, tai visą laiką svarbu prisiminti, kad čia mes turime tam tikrą apmąstymą susietą su tarpukario filosofinė situacija. Tai yra, kad kultūra, kultūros filosofija ir, ir pati kultūra yra susieta tam tikrais, na, tokiais tiesioginiais sąryšiais. Kitaip sakant, filosofai, tiek Šalkauskis, tiek Maceina kultūros savo filosofijos programą suvokia taip pat kaip tam tikrą praktinę pasaulėžiūrinę problemą ir todėl jie svarstydami kultūros teorijos problemas visą laiką bando svarstyti ir tokias aktualias egzistencijos problemas, nes na, turėtumėm prisiminti, kad kokia buvo situacija tarpukarį, tai yra pokaris, taip sakant, tai yra po didžiojo karo, kai, kai na, yra iš tikrųjų Lietuva yra, sakytumėm, taip sugriauta, nieko nėra, reikia viską pradėti vos ne nuo nulio, universitetą, mokyklų sistemą, vadovėlius, terminologiją, viskas, taip sakant, yra čia kaip ir kultūrinis kūrybos darbas. Todėl kultūros koncepcija, viena vertus, kaip sakau, jinai yra apibrėžima sąryšyje su tokia religinė problematika, arba, kitaip sakant, santykė kultūros filosofija, santykė su religijos filosofija, jinai tiek Šalkauskui, tiek Maceinui visą laiką išlieka aktuali. Ir kitas momentas, tai yra iš tikrųjų kultūros kaip tam tikros programos, kaip, kaip tam tikros kūrybos ir, ir praktinės veiklos programa, kuri čia taip pat yra svarbi. Neužmirškime, kad iš tikrųjų kultūros filosofijos čia klausimai yra susieti na, su, su daugybė tokių, atrodytų, kasdieninių klausimų, kaip na, ten, nacionalizmo ir universalizmo santykis, kaip kaip netgi tokie kasdieniai atrodytų klausimai, kaip, na, aišku, meno ir, ir dorovės klausimai, nes Šalkauskiui tai yra galų gale netgi moderniųjų šokių klausimas, kaip, kaip vertinti moderniuosius šokius ar kitus tokius tuo metu aktualius reiškinius. Taip kad kultūros problema ir kultūros sampratai tarsi na, apčiopia didžiulį lauką, kuriame tie filosofai iš tikrųjų ir plėtoja savo koncepcijas, bet pradeda jie, sakysim, nuo tokios tomistinės reiškia, sampratos arba neotomistinės sampratos, kur, kur svarbiausia vaidmenį vaidina tokios aristotelinės keturių priežasčių teorija. Bet Maceina, bet kartu jau Šalkauskio filosofija tai yra iš kartu ir tokia gyvenimo arba gyvybės filosofija. Taip, lietuviškai mes
turime kaip ir dvi savukas - gyvenimas ir gyvybė, sakom, gyvenimo filosofija, bet iš tikrųjų, na, vokiškai tai leben, tai yra gyvenimas arba gyvybė. Tai va, taigi, pradedant nuo Šalkauskio, galim sakyti, kad kultūra yra suvokiama kaip tam tikra kūryba, kurioje mes turime kūrybinės objektivacijas ir santykis su tomis kūrybinėmis objektivacijomis, jis visą laiką yra problemiškas, nes tos kūrybinės objektivacijos iš principo jos turi būti apmastytos per tam tikras reaktualizacijas, per tai, kaip kūrybiniai aktai ne tik tai įgyja tam tikrą objektyvų pavidalą, bet ir kaip jie yra receptuojami, kaip jie suvokiami, kaip jie aktualizuojami paties subjekto. Todėl, reiškia, kultūros tą problematiką galima būtų pirmiausia susieti su kultūros krizės problematika, galima būtų atskirai kalbėti apie tai, kaip kultūros čia krizė svarbi yra, o čia aš norėčiau kaip tik naudodamasis progą pacituoti, kaip Maceina visą laiką pabrėžia tą savo apskritai kultūros filosofijos santykį su krizės problematika. Sako, problema kultūra virsta tik tai tada, kai vyksta skilimas tarp žmogaus ir jo sukurtų dalykų, kai šitie dalykai tampa žmogui svetimi. Ir net jiem priešingi, kai jų išsivystimas atskleidžia savo logiką ir nueina tokia kryptimė, apie kurią žmogus pradžioje nebuvo negalvojęs. Tuomet atsiranda kultūros krizė ir tuomet taip pat atsiranda kultūros filosofija. Čia iš kultūros filosofijos įvado 1936 metais. Bet jau matome tam tikrą problematiką, kurie, sakysim, štai tame tekste apie kultūros tragizmai irgi pasirodo. Taip, kaip kultūra atsiskiria, kaip jinai ima prieštarauti žmogaus sumanimams ir intencijom. Kita citata iš jos straipsnio Dabarties filosofijos keliai 37 metų. Kultūros krizė visų pirma įvyksta žmogaus dvasios viduje. Refleksija apie ką nors visada reiškia krizės pradžią. Kai šito išvidinė krizė pereina į objektyvinį gyvenimą, jie apsireiškia įvairiais sukrėtimais, kurie savo ruoštų dar labiau gilina išvidinę krizę. Bet šitie sukrėtimai sykiu parodo krizę, gyvenančios srities esmę ir tuo pačiu padeda pergalyti išvidinę krizę. Mūsų laikų katastrofos kaip tik turėjo tokios gydančios reikšmės žmogaus viduje. Taigi tas krizės apmąstymas yra kaip pradžia pačiai kultūros filosofijai ir kaip matysim tą kultūros filosofiją, jinai iš principo ir minta šitos krizės arba tam tikro va, to tragiško reiškia, kultūros nepakankamumo apmąstymais, kas atsiskleidžia ir jo vėlesniuose tekstuose. Na, antras momentas tai būtų ta ontologinė kultūros padėtis, kaip jau sakau, tarp religijos ir gamtos, kas irgi apmąstant net ir kultūros tragiškumą pasirodo. Ir trečias momentas tai būtų tikriausiai apmąstymas pačios kūrybos prasmės, taip, kad kadangi, kai kalbame apie kultūrą ir Maceina tai ypatingai akcentuoja, tai yra kūryba, na, o reiškia Šalkauskiui tai yra, na, tokių kūrybinių arba kultūrinių aktų apmąstymas, jie nemažai skiria dėmesio, kad jis aiškintų, kaip, iš kokių prielaidų ir kaip atsiranda ta kultūra. Tačiau čia sutikčiau su tavo galbūt pastebėjimu, kad vat, netgi toks bandymas archyvuoti jo įvairias idėjas, iš tikrųjų jisai neatskleidžia dar kito tokio dinaminio arba, reiškia, aspekto, tai yra kaip kinta Maceinos koncepcija. Ta kitimą galima pastebėti nuo ankstyvųjų, reiškia, raštų, visų pirma, jo iki karinių raštų ir to vidurinio periodo ir vėlyvojo. Tai nors kai kurios tendencijos iš tikrųjų yra pastebimos jau ir ankstyvuose jo tekstuose, tai kad jo, taip sakant, apmąstymų centre ir kultūros filosofijos, ir religijos filosofijos iš dalies atsiduria žmogus subjektas, kaip jisai, reiškia, kaip tokia filosofinė antropologija yra suprantamas, kaip nepakankamas, kaip turintis nuolatos
pasirūpinti savo egzistenciją, kaip tas, kuris sukuria tą antrinę tokią gamtą, kultūrą, ir todėl štai šitas toks žmogiškas, antropologinis, egzistencinis momentas, jisai atrodytų vis stiprėja ir tarsi netgi konkuruoja tam tikrą prasme su vat, šituo religiniu. Tai vat, šitame tekste, kurį aš siūliu kaip ir persiskaityti, kalbant apie tragizmą, man atrodo, kad šitie visi momentai, jie sueina į tam tikrą visumą ir ją, na, jinai yra apipavidalinama, suteikiama tam tikras, reiškia, toks prieinamas, sakytumėm, skaitytų ir ganėtinai populiariai pateikiamas tekstas. Tai aš tik, dar norėčiau pasakyti, kad šitas tekstas iš tikrųjų, tai jisai man buvo, na, kaip įžanga tam tikrą prasme, nes kaip ir daugiulį galbūt, čia pasidalinsiu savo tokiam kaip ir asmeniam patirtim, skaityti klasikus, na, nėra lengva. Kitaip sakant, aš manyčiau, kad kiekvienas turi atrasti tarsi tokį savo santykį ir man štai tekstas vienas, kad, kurį aš perskaičiu, tai buvo religijos filosofija labai anksti dar studijų metais, kuris pasirodė, nu, tiesiog ir akademiškai, jau čia iš vėlyvojo periodo toks brandus ir tai, kaip tai manoma, taip gražiai filosofiškai, lietuviškai kalbėti, tai irgi dar įspūdį. O kalbant apie kultūros filosofiją, na, įvadas galbūt ir ankstyvėjo tekstai, na, pasirodė mažiau įdomus, ir, bet paskui aš juos iš naujo atradau būtent per štai šitą jo tekstą apie tragiškumą, kultūros tragiškumą. Nors pats tekstas, jeigu imtumėm, taip sakant, gilintis, gal nėra visiškai originalus, kitaip sakant, ten pateikimos idėjos, jos yra tokios ganėtinai bendros 20-o amžiaus pirmosios pusės kultūros filosofijai. Tik tai čia gal, na, jos kalbant apie tą tragiškumą kultūrinį, pateikimus tam tikroje visumoje. Tai vat, tas, man atrodo, yra svarbiausia, kad čia jisai prieinamas, padaromas prieinamas skaitytų ir tos tragiškumo formos ir apmąstymai apie kultūrą, jie įgauna tokį, sakyčiau, žavų pavidalą. Na, aš gal šitą mintį šiek tiek dar net pratešiau, nes man atrodo, kad Maceinos tas, na, suvokimas, ką jis už čia pasakydamas, kad žmogus yra taip fundamentaliai iš esmės pasmerktas kultūrai. Jis yra ne tik, kaip jis sako, ten socialinis kalbantis gyvūnas, bet ir toks pasmerktas kultūrai, yra kultūrinis gyvūnas. Bet man atrodo, kad, na, ta problematika, kalbant apie minties kismą, tarsi jis paima iš Šalkausko, bet juda šiek tiek, na, kitokia kryptim ir jau žymiai vėliau jo jau tokiam pagrindiniam filosofiniam veikale filosofijos kilmė ir prasmė. Ir po to iš dalies Dievas ir laisvė atsieina prie šitos problematikos, taip dar kartą pabandau užėti iš tokios ontologinės perspektyvos ir jam tada tas, tai kai jis čia parodo kaip kultūros klausimą, ta žmogaus buvimą kultūroje, tai tada ontologiškai tai žiūri kaip buvimą laisvėje, kad tai yra, žmogus yra tam nuolatiniam neapibrėžtume. Ir jisai, ir jam tai atrodo svarbiausias dalykas, kurį reikia pasakyti. Ir kartu, ar ne, čia jam ir kaip tikinčiam, ir kaip filosofui, ne, tas žmogui duota laisvė, šiuo atveju ta duota kultūra, jinai yra pats toks svarbiausias elementas, bet kartu ir labai kelintis problemas. Ir čia, man atrodo, dar kas įdomu, santykis su Šalkauskiu, ypač šitas tekstas, kultūros tragizmas. Šalkausko kultūros filosofija vis tiek yra toksai, na, pakankamai dar, kadangi jis rašo iki antro pasaulinio karo, toks, na, optimistinis į ateitį nukreiptas projektas. Pas Maceiną žymiai daugiau prasiveržė šitam tekste tokio pesimistiškų nuotaikų, tokio, kad, na, ir vis tiek viskas toje kultūroje blogai ir ta krizė yra permanentinė, o ne šiaip kažkoks dekadansas laikinas, kurį mes čia įtempę kultūrinės pastangas įveiksim ir panašiai. Tai tas yra įdomu. Na, ir gal perinant prie to teksto, ar ne, tas gal pirmas dalykas, kurį reikia aptarti, tai, na, tas santykis su gamtiniu pasauliu. Ir man atrodo, tai, man kažkaip šitą tekstą skaitant, jis netikėtai aktualiai persiskaitė, turint omeny dabartinius visus aplinkos sauginius kontekstus ir sentimentus ir pergyvenimus dėl žmogaus santykio su gamta. Jis vat, kažkaip Maceina tų dalykų bando, ar ne, tokią fundamentalią struktūrą išrišt ir kartu, na, neduodamas pasiduoti naiviam tam požiūriu, kad, na, sugrįšim į gamtą,
tas toks rusistinis sugrįžimas į gamtą jam atrodo yra naivus, bet ar ne tas įsivaizdavimas, kad apskritai kultūra tai yra tas paėmimas gamtos kaip materijos tam tikros, čia vėlgi šalkauskiška mintis, kad yra materija yra forma, ir tada su tom kultūriniam formom, grinai to dvasiniu pasauliu, mes ar nesukuriam kažką visiškai kito, kas yra ir kartu aš ir ne aš, čia labai daug vokiškos filosofijos iš tikrųjų irgi yra justi, tas dvasios gaistų ir natūrų perskretas dvasios ir gamtos skirtis, aš ir ne, aš tokia dialektika Fichtės beveik stiliui, kad tai, kas yra dvasia, yra iš vienos pusės aš, bet aš tai skurdamas kultūrinį kūrinį aš objektyvuoju ir pastatau prieš save kaip kažkokį objektą. Bet ir kartu ar ne, tas yra gamtos praradimo motyvas. Kaip Maceinai, na, išriša šitam tekste tą žmogaus santykį su gamta? Na, čia tas santykis su gamta, iš tikrųjų, kultūros filosofijas vis laiką yra ganėtinai problemiškas. Ir šituose mąstymuose jo taip pat išriškėtas tokios gamtos, kaip tarsi, kaip kultūros priešingybės samprata. Tai čia gal reiktų pasakyti, kad ir aš pats skaitydamas Maceiną apie jo štai daugumą tekstų apie kultūros filosofiją, iš tikrųjų, bandau juos skaityti kritiškai. Kitaip sakant, aš skaitydamas Maceiną bandau jį vieną vertus perskaityti aktualiai, aktualizuoti, o kitą vertus bandyti suprasti ir pasižiūrėti kritiškai, o kasgi galėtų būti padaryta kitaip. Tai kaip, pavyzdžiui, kalbame apie gamtos santykį su kultūra, tai tas gamtos toksai tarsi anapusybė kultūrai, man atrodo, jisai kartais trukdo suprasti pačią kultūros problematiką. Kitaip sakant, Maceina daugelį savo tekstų apie kultūrą kalba kaip apie gamtos užkariavimą. Ir, sakysim, tas gamtos užkariavimas kultūrinis, jis tarsi suponuoja, kad gamta ir kultūra yra tokios kaip dvi skirtingos substancijos. Tai šiuo atžvilgiu man atrodo, kad toks požiūris arba atskirimas kultūros ir gamtos, jisai tarsi suponuoja tam tikrą metafizinę prielaidą. Kitaip sakant, čia Maceina vadovaujasi tokios modernistinės ontologijos reiškia prielaida, kad subjekto sritis, kultūra tai yra tokia subjekto ir subjektyvybės sritis, o štai šitas jau gamtos pasaulis tai tokia materialinė terpė, kurią reikia perdirbti ir todėl net ir Biblijoje jis atranda tą tokį patvirtinimą, kad štai kad žmogaus paskirtis tai yra toks gamtos perdirbimas arba pajungimas savo. Ir man atrodo, kad iš tikrųjų čia Maceina šiek tiek, taip sakant, pats pakliūna į tokios moderniosios filosofijos spastus, kaip galėtumėm sakyti. Ir tai akivaizdu galbūt iš šiandienos pozicijų žvelgiant, kai mes kaip tik bandome tą supriešinimą gamtos ir kultūros šiek tiek permastyti kitaip. Na, visų pirma, kodėl ta gamtos tokia sampriša su kultūra jinai atrodytų yra neleistina, todėl kad gamta jinai suprantama tada kaip materija, kaip medžiaga. Kitaip sakant, kaip kažkas, kas negyva ir kas nėra, kaip sakant, nėra subjektas, kas neturi tikslo, kas neturi reikšmių, kas neturi vertybių kaip tokių savyje. Kitaip sakant, čia tas subjektyvybės, tokios kultūrinės sritis atskirinta nuo gamtos, jinai tarsi reikalauja pajungti gamtą kitai, reiškia, savo. Kita vertus, tas gamtos ir kultūros tas santykis nėra toks, taip sakant, vienareikšmiškai atskirtas. Na, Maceina, kaip ir Šalkauskis, supranta tą gamtos perdirbimą ir kaip tokį išorinį apvaldymą, taip sakant, ten ūkis, reiškia, įvairios technikos, o ir kaip vidinis, kaip toks savęs reiškia apvaldymas, tai čia būtų santykis su savo subjektyvybė, su savo ikūnu netgi. Tačiau vis dėlto, na, tokio, sakytumėm, tokio subjekto-objekto perskirinai išlieka. Tai vat šiuo aspektu gamtos ir kultūros santykis, man atrodo, jisai yra per mažai galbūt problematizuotas arba apmastytas tiek pas Šalkauskį, tiek pas Maceiną. Ir tos problemos išiškėja, na, įvairiuose jo, sakytumėm, apmąstymus. Tačiau kitas aspektas, kuris čia kalbant jau apie tą tokią
rusoizmo kritika, tai yra iš tikrųjų jo požiūris, kuris sako, kad iš principo sugrįžimas į gamtą kaip tokia, jisai iš principo yra negalimas. Taip, taigi čia jau trečioji forma, kai jis kalba apie kultūros simboliškumą, arba net iš tikrųjų sustingimo tragizme yra tas tas tokios tarsi polemika su rusoizmu ir kai kalba apie tą tokį kultūros simbolinį arba ženklinį pobūdį, taip pat tą galima pasibėti, kad neįmanoma sugrįžti prie gamtos, kai taip sakant, rusoizmas grina prasme kaip atmetimas kultūros, nes priminsiu, kad rusojas tarsi kultūrą supranta kaip tam tikrą reiškia, nutolimą nuo gamtos, kaip nutolimą nuo savosios prigimties. Todėl Jean-Jacques Rousseau tas sugrįžimas į gamtą, atgal į gamtą tas šūkis, tai yra tarsi sugrįžimas prie savęs, prie savosios prigimties, prie jausmų, prie proto nesugadintos ir civilizacijos nesugadintos žmogiškosios prigimties. Todėl jam tas toks rusaistinis požiūris, jis su juo polemizuoja nulatos ir teigia, kad iš principo, kad tas sugrįžimas visiškai į gamtą nėra galimas, kaip ir priešingas tas toksai mistinis, toks religinis mistinis atsiribojimas nuo kultūros, kai iš tikrųjų mes negalime paukoti pačios kultūros vardan tokio religijos taip pat. Tai va čia aš matyčiau tam tikrą galbūt tokį vidurio kelio ieškojimą, kur iš vienos pusės nei grina gamta mums negali būti duota, kitaip sakant, mes nebegalim nebūti kultūroje, o kita vertus, tos kultūros nepakankamumas ir jos simbolinis, ženklinis pobūdis, jis tarsi reikalauja visą laikį eiti anapus jos, ieškoti kažko daugiau. Tačiau tas ieškojimas daugiau, jeigu, sakysim, jį suprasti kaip tam tikrą mistinį, tokį religinį atsisakymą kultūros ir jos atmetimą, jis irgi yra, tada, atsiprašau, užmiršau, kad reikia mikrofoną laikyti, arčiau. Bet jūs sakykite, jeigu aš užmiršiu, priminkite. Tai va, tai tas mistinis kelias jis taip pat yra negalimas ir čia man pasirodė iš tikrųjų viena iš tokių įdomių polemikų, kuri galbūt aktuali ir šiomis dienomis, nes ir šiandien mes turime įvairius bandymus tarsi atmesti kultūrą. Kaip tokia simuliakrinė. Įsijungi. Kaip simuliakrinė, kaip netikra, taip mes gyvenam netikrame pasaulyje, nes vat, ten matrica, viskas yra sukurta, viskas yra netikra. Tai aš skaitydamas irgi atkreipiu dėmesį, kad čia galima suprasti, kaip tam tikrą vat, to simuliakrų, reiškia tam tikrą repliką, na, šiandien tai Baudrillardo ten ar įvairių postmodernistų mėgiamą temą apie netikrovę. Tik tai čia pasirodo, kad tas toks suvokimas, kad tikrovė yra tik tai arba gamtoje, arba kažkur anapusybėje, tokioje sakralinėje, kad šitos dvi kraštutinybės jiems yra, reiškia, nepriimtinos. Kalbant apie tą mistinę, sakytum, tokį religinį atmetimą, tai aišku, kad čia yra didelė Berdiajevo įtaka. Apskritai šita trečioji forma to tokios tragiškumo, tai manyčiau, yra perimta iš Berdiajevo, bet aišku, kad jinai yra vėlgi savaip taip sakant, perkalbėta. Aš net kažkur pasižymėjau, noriu pacituoti, jeigu leisite, kuris tai. Reiškia, įvadė, jisai, kas įdomu, pateikia 36 metų įvadė, pateikia tokią apžvalgą kultūros filosofijos ir va ten yra, sakysim, pristatytas Rousseau, tai aš dabar kažkaip naujai peržiūrėjau, tai žiūriu, kad čia nemažai dalykų, kurie apie straipsnį apie tragiškumą, jie yra čia tik tai paminėti, pavyzdžiui, apie
apie Ruso, jisai sako, kultūrinės formos yra tik išviršinės manieros, tik išviršiniai pavidalai, tik išviršinė žmonių arba daiktų organizacija. Pasilikdamas paviršyje, sukiu virsdamas prigimti taikytis prie jų reikalavimų, šitos formos susikerta su gyva gamta, kuri niekados nėra sustingus ir statinė. Tuo tarpu kultūrinės formos neišvengiamai sustingsta ir suakmenėja. Jų gyvenimas yra labai trumpas, o mirusius jos nebegali patenkinti iš vidinio gyvos gamtos veržimosi. Čia todėl yra atsiranda tas tai tragiškas konfliktas tarp gamtos ir kultūros. Žmogus palaikydamas šitame konflikte kultūros pusė pasidaro tikras gamtos priešas. Čia apie Ruso, bet mes matom, kad iš tikrųjų tai yra sutapimas vėliau, kaip jis tą pratėse kalbėdamas apie reiškia, tragiškas kultūros formas, jas labiau jau tik tai sistemiška. Na ir apie Berdiajevą, iš tikrųjų, jisai čia taip pat akivaizdžiai pateikia tokias mintis, kurios susišaukia su to, kai jisai sako kultūros tragizmė. Sako, kultūra nėra nieko naujo gyvenimo, naujos būties realizavimas, ji yra realizavimas naujų vertybių. Visa, ką kultūra pasiekia, yra simboliška, nerealu. Kūrybinis aktas kultūroje yra nutraukiamas žemyn ir apsunkinamas. Naujas gyvenimas, aukštesnė būtis yra išreiškiama čia tik kaip palyginimais, vaizdais ir simboliais. Reiškia, filosofija ir mokslas reiškia nepasisekimą kūrybinėme, tiesos pažinime menas ir literatūra nepasisekimą grožio kūryboje, šeima ir lyčių gyvenimas nepasisekimą reiškia, meilės kūryboje, moralė ir teisė nepasisekimą žmonių santykių kūrime, ūkis ir technika nepasisekimą kūrybinėme gamtos apvaldėme. Tai čia jisai atpasukoja, reiškia, Berdiajevo knygos turinį, reiškia, kūrybos prasmė. Taip, tai mes matome, kad, reiškia, Maceina tas temas tiesiog vėliau apjungia į tam tikrą tokią visumą, bet daro tai, sakyčiau, patraukliai ir su tam tikrais akcentais galbūt naujais. Gal šiek tiek kalbant, grįžtant prie tos, na, to dualizmo, Ir kas, ką Dalius Jonkus minėjo apie, ar ne, tą suskilimą tokį žmogaus modernioje filosofijoje. Ir tas iš tikrųjų nutinka ir nutinka taip pakankamai kurioziškai ir Maceina dėl to susilaukia labai daug kritikos dar tarpukarių politinėje deklaracijoje ir jie lydinčiuose tekstuose, čia deklaracija 36 metų į organiškos valstybės kūrybą. Ir buvo Maceinos lydimasis tekstas individas, asmuo ir valstybė. Tenai yra na, taip labai griežtai išskiriama, kad individas tai yra gamtiškoji žmogaus pusė, o asmuo tai yra tas na, dvasinis vidinis aš, tas ar nesubjektyvusis pradas. Bet kaip ir kritikai, nors dėl įvairių motyvų kritikavo, bet labai atkreipėdėmės, labai sunku tada sutaikyti to antropologijoje, kai yra tokia skilusi, kaip pasakyti, kas žmoguje yra iš individuo, o kas yra iš asmens. Tas, na, toksai, labai teoriškai tas skirtis yra tarsi labai paranki, ją yra labai lengva užbrėžti ir pasakyti, kad čia vat yra gamto, čia yra kultūra, ar ne, čia yra individas, čia yra asmo, bet dažnai praktikoje mes turėtume nemažų problemų, pavyzdžiui, įvairius, net jeigu į mediciną, pavyzdžiui, žiūrėti ir jos įvairias intervencijas, kur čia yra, ar ne, kultūrinė, mokslinė žmogaus veikla, o kur čia yra gamta. Tie dalykai labai problemiškai susitinka. Bet kitas įdomus dalykas, man atrodo, šitam tekste yra tas, ir grįžtant prie santykio su gamta, vis tiek jisai išreiškia tą kaltės motyvą, ir ten kaltės netgi prieš gamtą motyvą, kad tarsi yra, ar ne, toksai dvigubas susvetimėjimas. Iš pradžių žmogus susvetimėja su gamta, nes jam gamtos nepakanka, jam reikia kultūros, jam reikia technikos, jam reikia įvairių dalykų, jam reikia susikurti savo gyvenamą į pasaulį, gyvenamą erdvę, kuriais egzistuotų, mažo to būtent prikurti įvairių simbolių ir prasmių, kad jis tame matytų kažkokią reikšmę ir galėtų gyventi. Bet kartu po to susvetimėjimo, kuris yra nutikęs ar ne su gamta, yra dar susvetimėjimas su paties kūriniais kultūroje. Ir ta kaltė tarsi na, yra dviguba. Ir po to dar viskas tragiškiau, ar ne tas anapusybės, esant šiapusybėj, toks, na,
nepasiekiamumas ir irgi toks susvetimėjimas, kuris tik, aišku, taip yra viltingai tikimasi, kad jisai bus įveiktas ateityje. Ir ne iš to kalties jausmo ir irgi taip fundamentaliai išvelgia vakarų kultūrą ir šventajam rašte Kainas ir Abelis, Romos įkūrimas ir panašiai, bet ar ne jis išskiria tada tuos tris tipus tragizmo kultūros, kurie tarsi turėtų padėti mums paaiškinti tą kultūros krizės reiškinius. Ir čia, man atrodo, ką dar turbūt reikėtų prieš pradedant apie juos kalbėti, pastebėti, tai vis tiek čia atsiranda tam tikro optimizmo. Jeigu tarpukariu apie kultūros krizę vis tiek yra labiau kalbama kaip tam tikrą dekadansą, kad čia prarastos tam tikros vertybės principai, toks ar net tarsi išėjimas iš rojaus įsivaizduojama ar kažkokios aukso amžiaus, tai čia jis išvelgia visiškai kitaip. Jam atrodo, kad krizė yra iš vienos pusės būtina, čia tas pesimistinis elementas, bet kita vertus toksai optimistinis jis kartu tuose visose ar ne kultūrinio tragizmo sąlygose ir formose išvelgia ir tam tikrą viltį, kaip judėti. Tai gal pradėkim nuo to pirmojo, tas atsakingumo tragizmas, toks labai, labai įdomus reiškinys. Na taip, apskritai šitame tekste man pasirodė įdomus ne tik va, tos trys tragizmo formos, kurios, na, iš tikrųjų tarsi apibendrina, na, tokia objektivacijos, kultūrinės objektivacijos problemiškumą, kad iš tikrųjų kūryboje mes kažką sukurdami, visą laiką sukuriam kažką, kas mums jau nebepriklauso ir tai, kas nuo mūsų jau nebepriklauso, iš tikrųjų nebegalim, taip sakant, prisimti tarsi už tai ir atsakomybės. Bet norėčiau atkreipti dar prieš tai, bet būtent, kad įvadė į šitą tragizmą, iš tikrųjų jisai paminė labai daug tokių svarbių kultūros filosofijos momentų. Kaip sakant, tos trys formos, jos iš tikrųjų yra tarsi jau toks, na, jau klasikinės tos temos išplėtojimas, bet nemažiau svarbu tai, kas yra pasakyta įvadė. Ir čia iš tikrųjų yra va, ta vienas iš momentų, tai yra kaltė. Ta kaltė yra susijusi iš esmės ir su tuo, kai jisai kalba iki kariniuose savo raštuose, tai yra, na, tokios sukilimo tema, sukilimo prieš gamtą tema ir sukilimo prieš dievą tema. Tai šitas dvi sukilimo formos, jos, na, visų pirma, jos apmastomos kaip prometeizmas, taip, ankstyvojoje kūryboje. Ir šitas prometėjo mitas, kaip ir kiti mitai, leidžia jam kalbėti apie tam tikrą kaltę, kad žmogaus kultūra arba kultūrinė būtis, jinai iš principo yra susijusi su kalte. Tai čia dar net neperinant prie atsakomybės tragizmo, tas kaltės mitas, sakyčiau, jisai iš tikrųjų, manyčiau, užkabinamas labai įdomi, nes tai yra tam tikra kultūrinė sąmonė arba žmogiškos savimonės tarsi įvardymas tam tikro archetipo, nes kaltės sąmonė jinai atsiranda kartu su kultūrinė savimonė. Galėtumėm čia prisiminti ir kitą, sakysim, biblinį mitą apie, reiškia, išvarimą iš rojaus, taip, ir pažinimo tą vaisius paragavimą, kuris, reiškia, yra draudžiamas ir kuri paragavus iš tikrųjų yra prarandamas nekaltumas ir atsiranda gėdos jausmas. Taip? Tai čia iš tikrųjų tai, kad mes jaučiam gėdą, tai yra pirminė tokia kaltės, reiškia, forma archetipinė, tai irgi yra, na, toks savęs suvokimas tarsi kito žvilgsniu arba suvokimas savęs kaip nuogo kito akivaizdoje. Tai Maceina čia iš tikrųjų neišplėtoja, bet jisai paliečia, manyčiau, tokius labai įdomius momentus, kurie, kalbant apie kultūrą, apie apskritai perėjimą iš nekultūros į kultūrą, tarsi pažymė va tą tokią per mitus
kas šiuolaikiniai ten hermeneutikoje, Ricoeuro, sakysim, apmąstymuose iš tikrųjų yra labai svarbu, nes tai, kaip žmogus tampa žmogumi, apie tai pirmiausia byloja, jeigu taip sakant, na, mūsų mitai, taip sakant, ta mitologinė sąmonė tarsi perteikia tam tikrus va, tokius archetipus, kurie susiję su kažkokiu tai savimonės arba kalties atsiradimu, kuris, na, kitaip nepaaiškinamas, kaip tam tikras va, Maceinos terminologijoje, kaip tam tikras sukilimas. Taigi čia dar kartą minėjau, kad pirma, kultūros kūrimas traktuojamas kaip žmogaus sukilimas prieš gamtą, antra, kūryba yra sukilimas prieš Dievą ir trečia, kūriniai yra tik tai simboliai arba ženklai, kuriuos nurodo napus savęs. Čia aš dar papildinamas, bet dar radau tokią irgi dabar skaitinėdamas iš kitame jo tekste nuorodas, kurios susisieja štai su mūsų dabar aptarimų tekstu, tai yra toks 46 metų tekstas, irgi 9 tome jis yra, žmogaus gyvenimo prasme, 46 metų straipsnelis, kuriame jisai kalba apie Faustą, irgi dar vieną mitą, ar sakysim, na, čia remiasi gal ir tokia giotiška Fausto interpretacija. Šiaip įdomu, čia nukrypsiu, kad Maceinai va tokie mitologiniai ir literatūriniai siužetai, kurie na, buvo viena iš mėgiamų temų, taip, ar tai būtų, reiškia, didysis inkvizitorius, ar Jobas, ar dar kažkokios temos, tai vienas iš jo va, filosofavimo, sakyčiau, ypatybių tai, kad jisai iš tikrųjų buvo labai imlus tokiai literatūros ir literatūroje egzistuojančių mitų interpretavimo. Jam atrodo, tai gerai sekėsi ir iš tikrųjų jisai daug apie tai rašė. Na ir, sakysim, 9 tome jo raštų yra tiesiog šalia štai šito apmąstymo apie kultūros tragiškumą yra nemažai tokių tarsi projektų, kurių jisai nespėjo realizuoti. Jie pasirodė atskirai straipsneliais, tai yra apie Mykolaitį Putiną, yra apie Mickevičių, yra apie kitus autorius, kuriuos jisai interpretuodamas tą savo tokią egzistenciją ne filosofinė antropologija, bando perėti. Bet grįždamas prie Fausto, aš šiaip pacituosiu tiesiog kaip irgi va, tą tokią kultūros kaip simbolio ir jos nepakankumo. Reiškia, Maceina čia prašo faustiškai mokslininko kabinetą, sako, cituoju, visas kultūrinis pasaulis pasidaro pilnas stiklinių tutelių, senovinių baldų, popierių, knygų, statulų ir įvairiausių žmogaus rankos padarų. Visi yra ženklai ir simboliai, visi jie pridengia gamtą ir visi jie žmogui įgrįsta. Žmogus pradeda juos pergyventi kaip savo paties pančius, kurie įvaržo ir slegia. Kultūrą kurti žmogus pradeda labai entuziastingai, bet baigia nusivylęs, nes kultūra neduoda jam to, ko jis kartais net nesamoningai siekia ir troško. Čia glūdi kultūros krizių ir nuosmukių pagrindas. Na ir dar iš kalbant, norėjau dar šiek tiek apie patį tą įvadinę dalį, čia dar vienas momentas yra labai svarbus, kuris atrodytų paliesta tik tai prabėgom, bet manyčiau, kad jis yra nemažiau svarbus, nes ankstyvojo kūryboje tų temos visai nėra aptariamos, tai yra kultūros kaip žaidimo samprata. Taip? Na, šiandien tai nieko ko gero nenustebinsi, bet iš tikrųjų dar, sakysim, apie kultūrą kaip žaidimą kalbėti, na, 20 amžiaus viduryje, tai buvo pakankamai, sakysim, originalu, nes, na, aišku, jis nurodo į Heisingą, kuris jau tuo metu buvo žinomas autorius, bet ir parašė tą knygą Homo Ludens, kurioje bando interpretuoti visą kultūrą kaip žaidimą, bet Maceina čia žaidimo tos sampratos irgi nepriima, jisai ją interpretuoja irgi kaip tam tikrą kultūros tokį, na, kaip sakytum, nepakankamumo, kad žaidimas, kaip ir vaizduoti, į kurią kultūrą mus įtraukia, tai yra kažkas tokio netikro, taip, kažkas, kas ir nerimto, kas mums neleidžia iš tikrųjų irgi prisimti visiškos tokios atsakomybės ir tai, nors, sakau, tai yra tik tai mažas fragmentas, bet aš manyčiau, kad jis yra susijęs būtent su šita bendra koncepcija, kur kaip sakant,
Kadangi žaismė, kaip jisai sako, atpalaiduoja nuo apsisprendimo rimtumo, kai tuo tarpu pats žmogus jaučia, jo kultūra yra susidūrimas su gyvenimo rimtimi ir negali būti vien žaismas. Taigi, čia kūryba ir žaidimas, žaidimas ir vaizduotė suvokiami kaip kažkokie, tai, sakyčiau, vis dėlto subjektyvus ir jie neatskleidžia visos, taip sakant, tos egzistencijos arba tikroviškumo, rimtumo. Bet, na, aš, sakyčiau, apie tai ir esu rašęs, kad vis dėlto tas netikrumas kultūrinis arba, kitaip sakant, tai, kad jis nepriema kultūros ir žaidimo, žaismingumo, na, jisai čia iš dalies, na, kaip ir, sakysim, oponuoja net ir Heideggeriu, nors jis ten remiasi Heideggeriu ir jį nurodo, bet Heideggeriu žaismė, kaip ir kokiam Eugenui Finku, iš tikrųjų buvo, na, paties pasaulio realybė, kitaip sakant, jie nesuvokia kaip žaidimo, tik tai kaip, na, grinai subjektyvaus, įnoringo, pagal savo valią subjektų nustatytas taisyklė žaidimas, jiems tai buvo vis dėlto pats pasaulis, tai todėl tas priešpastatymas žaidimo kaip nerimto, aš manyčiau, rimtumai, tai čia jisai atsiranda būtent todėl, kad jam ta tikrovė vis dėlto, tai yra vis dėlto transcendentiška kultūra, kitaip sakant, tikrovė kaip religinė tikrovė, kaip prasmių anapustinių, kurios negali būti gyvendintos pačioje kultūroje dėl jos nepakankamumo supratimas. Tai vat ta žaidimo kaip kultūros samprata, jinai irgi čia susisieja su kalte. Nu, o perinant jau prie atsakingumo, reiškia tragizmo, tai jisai, kaip aš manau, jisai susijęs su to kultūros kūrinio autonomiškumo, kadangi jie tampa nepriklausomi, jie gyvena savo gyvenimą, vadinasi, žmogus kaip ir nebeatsako už tuos kūrinius, nors Maceina čia neduoda atsakymo, kaipgi ta atsakomybė, ar jinai iš tikrųjų išlieka ar ne. Tam, kaip sakant, tokį įtampą, su kuria susiduria kiekvienas autorius ar kiekvienas skaitytojas, kai mes keliam klausimą, tai kaip dabar, ar sakysim, ten Nyčia turi atsakyti už savo kūrinius, kurie buvo ten panaudoti, sakysim, fašistinių ideologijų tikslais, ar ten koks Ruso atsako už savo idėjas, kai koks nors Pol Potas ir Jangsari, kurias, man atrodo, Pol Potas apgynė disertaciją apie Ruso ir paskui įgyvendino tiesiogiai tą sugrįžimą į gamtą, reiškia, išnaikindamas visus intelektualus, sakydamas, kad kas turi akinius, visi turi būti nusišaudyti. Ar ten, reiškia, į lagerius perauklėjimą uždaryti. Tai va, tai čia vėlgi, kaip mes matom, kaip yra kažkokios idėjos, prosovė turėjo tarsi vieną omenį galbūt, bet dabar, sako, reikia sugrįžti į gamtą, nes kultūra ir civilizacija yra nuopolis, reiškia, tiesiogiai suprastas, reiškia, tiesiog, na, intelektualų išnaikinimą. Taigi klausimas čia iš tikrųjų iškyla, ar mes galim teikti, kad autorius atsakingas už savo, reiškia, idėjas ir tai, kas parašyta, bet kokiu atveju jau yra jo, taip sakant, nors nepriklauso nuo jo, yra jam keletos klausimus. Ar vis dėlto čia atsakomybė krenta, sakysim, interpretatoriams, skaitytojams, kitaip sakant, va to Maceina, manyčiau, jisai neakcentuoja, kad kai kalbam apie kūrėjo atsakomybę, tai nemažiau svarbus būtų tas skaitytojo arba interpretatorius, kuris irgi tampa kūrimo dalyviu. Maceina tas vis dėlto toks, reiškia, santykis tarp kūrėjo ir kūrinio svarbesnis negu tarp kūrinio ir jo skaitytojo ir interpretatoriaus. Taip, bet iš principo tas klausimas čia, manyčiau, paliestas ir, nu, taip, aš tai ir jisai, na, neišnyksta, jis ir šiandien gali būti svarstamas, todėl skaitosi tikrai kaip toks aktualiai suformuluota problema apie atsakomybę, kultūrinę atsakomybę ir kitokią atsakomybę, kurią mes vienaip ar kitaip susidurime kultūrinėje ir socialinėje.
Na, o dar tiesą prisiminiau vieną dalyką apie Maceinos tą politiką, nes, reiškia, aš apie jo tos politinius galbūt mažiau žinau, bet vat, irgi perskaitinamas tą kontekstą kultūros filosofijos, tai atkreipiu dėmesį, kaip Maceina iš tikrųjų drąsiai kritikavo savo ypač ten ankstyvuose kūriniuose, na, ne tik, sakysim, egzistuoja ten, reiškia, bažnyčios tam tikros institucijas, bet ir savo, reiškia, ten kolegas, nes vat, jo socialiniam teisingume, iš tikrųjų, ten aš buvau nustebęs dabar, kai skaitydamas, kiek jis toksai revoliucingas ir reikalaudamas to socialinio teisingumo, kritikuodamas institucijas ir išvadindamas netgi savo kolegus tomistus, reiškia, subaržuazėjusiais, reiškia, filosofais, kurie gyvena tik tai praeities sąskaitą, taip sakant, kurie praranda tą kūrybiškumą. Tai va čia įdomi kita tema, kuri šiandien jinai kažkaip mažai palies galbūt nagrinėjama, tai kad jo kultūros filosofija, na, tas yra susijusi su visuomenės kritika, jinai buvo suprantama kaip va, tas prometizmo kritika ir tai iš dalies tęsi ir Šalkauskio tema, kad krizė kultūroje yra susijusi su tokiu antropocentrizmu, kad žmogus sukyla prieš Dievą ir aiškiai jisai tampa toks visiškai autonomiškas ir jisai tarsi pats nustatinėja savo taisyklės ir tai sukelia krizę, vadinasi, nutolimas nuo Dievo, bet kita vertus tai yra ir tam tikras buržuaziškumo, reiškia, kaip sumaterialėjimo, iš to išplaukintis ir su tuo susijęs kritikavimas, kuris, na, šiandien irgi, jo kaip mintis skamba kai kurios aktualiai, na, ir iš to išplaukintis socialinio teisingumo klausimas ir netgi reikalavimas, kad bažnyčiai įsitrauktų į to socialinio klausimą, mūsų sprendimą ir aktyviai dalyvautų. Ir su to susijusi tokia ganėtinai utopinė, reiškia, visuomenės ir organizacijos vizija, kuri, nu, kartais primena tokį, na, naujosius viduramžius, kartais primena, sakysim, Heideggerio samprotavimus apie tokį idealų amatininką ir amatininkų bendrijas, reiškia, korporacijas, kur, na, ten daug tokio, dabar žiūrint, tokio nerealistinio galbūt požiūrio, bet na, čia galima būtų pasakyti, kad nesutikčiau, aišku, su Leonido Donskio perskaitimu, kai jis jau Maceiną apkaltino nacionalizmu, tokio demokratijos tarsi atsisakymu. Aišku, esama ten tam tikrų, reiškia, galbūt kritikuotinų vietų, bet tai, kad Maceina nacionalistas, tikrai to netvirtinčiau, nes visa šita jo programa yra vis dėlto paremta tokio asmens, taip, ir krikščioniško personalizmo koncepcija, kuri neleidžia nukrypti, sakysim, tokį nacionalizmą, kurį, reiškia, kolektyvizmą. Taip, kuris suprantamas ir kritikuojamas kaip masės, kaip, reiškia, kaip bolševizmas ir kaip ir fašizmas kritikuojami kaip asmens atsisakymas vardan masės, o čia bandoma vis dėlto kritikuoti buržuaziškumą kažkiek iš kitos pusės, nors kartais atrandama daugiau pozityvo bolševizme negu buržuaziškume, tai irgi galima pastebėti Maceinos pasisakymuose. Bet tai irgi, manyčiau, reiktų traktuoti kaip tam tikrą kultūros filosofijos projekto jo tęsinį. Tiesa, jisai jau vėlesnėsioje raštuose prie to nesugrįžtama. Prometeizmas ir kritika, reiškia, tokio vienpusiško antropocentrizmo ir netgi individualizmo jinai išlieka. Todėl tas minėtas savo individualizmas, jis ten kritikuojamas, pavyzdžiui, kritikuoja netgi moderniuosius šokius arba ten įvairiose tokiose formose, kur šiandien atrodo truputį jau irgi pasenusi ta kritika ir netgi juokinga, bet iš principo supranti, kad jam svarbu tas bendruomeniškumas, toks kultūrinis, tautinis bendruomeniškumas, istorinis bendruomeniškumas, kuris paskui tęsė ir savo vėlyvuose darbuose, sakysim, knygoje apie asmuo ir istoriją, taip, kur labai įdomiai irgi atskleidžiamas toks istorinis bendruomeniškumas, kuris suvokimas savęs arba individo kaip jau
susieto nematomais ryšiais su bendruomenė, taip, kaip negalimybė savęs išskirti, o kaip, kaip per kultūrą, per įvairias veiklas, pratesant ir reiškia, atkartojant kitų darbus ir veiklas. Man atrodo, kad ką galima dar pastebėti apie tą kultūros filosofiją ir santykį apskritai su visuomenė ir politiškumu, tai yra, kad Maceinai, kaip ir Šalkauskijų kultūra, tai yra viską gožinti. Politika, socialinės kažkokios formos, jos savaime nėra nei įdomios, nei vertingos kultūriniai reikalai, jam viską gožia, bet politinė prasme, tai jis buvo netgi už parlamentarizmą labai aiškiai pasisakė ir vėliau ten jau ypač pokarių, bet ir prieš pat karą, ten 40 metais jo tekstas, ten tai, kas mus vienė liaudininkam toks skirtas buvo, iš esmės pasisako už demokratiją, kultūrinę autonomiją, tai yra suteikimą įvairiom tautiniam ir religiniam pasaulyje žiūrinėm bendrijom autonomijos nuo valstybės kišimosi, būtent kultūros srityje ir panašiai. Bet kas yra įdomu, atžvelgiant į tą jo prometeizmo žiūrėjimą, ar ne, iš tikrųjų ten yra daug tokio naivaus blaškimos į ten, ypač tarpų, kur tai užneždavo labai smarkiai pas tautininkus, taip pat to ten pabaigoje su buržuazijos žlugimu, jis jau atrodo, kad jau visai ten rašo toksai beveik be 5 minučių komunistas, tik tai religijos dar neatsisakęs. Taip, na, skaitant, tai iš tikrųjų tas įspūdis, aš galvoju, kaip, nu, ne čia, skait, jisai, jo kai kurie pasažai atrodo labai drąsūs ir tokie revoliucingi, taip. Maceina ne, čia ne kažkoks konservatorius, o būtent toks revoliucionierius aktyvus kritikas, ko, sakytumėm, šiandien galbūt mes netgi galėtumėm pasigesti, taip, ta prasme, tokio filosofiško, reiškia, aktyvaus kritinio požiūrio į dabartinės realijos. Jo, ir tas kritiškumas vėliau šiek tiek nurimtais toksai, na, yra labiau subalansuotas, kaip toks gal šiek tiek jautresnis, sakyčiau, socialiniai tikroviai. Bet iš čia, man atrodo, atsiranda tas antrasis tragizmas, tai yra tas sustingimo tragizmas. Ir atrodo, ar ne, Maceina toks lietuviškoj, na, bent jau žmonių, kurie domisi filosofija, šiek tiek tokio vaizduoti yra vis tiek į dešinę, vis tiek toks šiek tiek konservatorius, čia reikia saugoti. Bet čia gaunasi visiškai, na, nieko panašaus, jis ir nesako, kad čia yra pavojus kultūrai per daug užsisėdėti savo, na, tokiam nuolatiniam kontempliavime ir žiūrėjime, ką kanonas ir tradicija sako. Iš kitos pusės, aišku, sako, negalima visko sugriauti, jis net sako, net ta revoliucinė pastanga, ar ne, ta tradicija įveikti, jis iš tikrųjų yra tiesiog naujas tradicijos perinterpretavimas. Taip, mes tų savo, ar ne, pamatinių kažkokių kultūrinių reiškinių, autorių, žmonių ir idėjų, mes jų niekaip negalim peržengti. Bet tas yra labai įdomus suvokimas, kad kultūrinis, čia tas praktinis elementas, tos kultūrinė veikla yra nuolatinis reaktualizavimas mums svarbių idėjų ir tekstų. Bet čia 52 puslapyje jisai rašo, nusidėvi ne tik atskiros savokos, bet ir ištisos sistemos bei teorijos. Ir ne, čia tas antrojo tragizmo paradoksas. Iš vienos pusės kultūra tarsi ar ne yra toks dinamiškas pradas, bet kartu, kai mes daug užsikraunam tuo ar ne kultūrinių kanonų ir tradicija, jinai tampa tokia varžančia našta. Jis netgi rašo, kultūra vyksta tyli, bet nuolatinė revoliucija prieš visą, kas yra sena. Tai yra tas, ar ne, kultūrinis gyvenimas iš esmės visą laiką yra tam dialektiškam tokiam santykė tarp kanono ir standartų ir bandymų kažkaip juos iš jų išsivaduoti ar juos kažkaip perdaryti. Bet man yra kitai įdomi dalis, ir aš žinau, kad tarp ateitininkų dar per karantiną vykusiame emailai susrašinėjame, tas sukelia nemažą diskusiją, Maceina netgi apie dorovės gizmą pasako, ir tada kilo toks klausimas, tai ką Maceina, ką jis moralinis relativistas, istoristas, nesirašo tas pats su dorovė, nors dorinis gyvenimas yra susijęs giliausiai su žmogiškuoju aš, tačiau kita pusė jis taip pat yra susijęs ir su bendruomenė. Žmogus
yra tas nesavarankiškas individas, bet visuomenės narys, dorovė apima šios abu žmogaus buvimo momentus. Žmogus negali dorinėme savo veikime atsipalaiduoti nuo bendruomenės ir jos nepaisyti. Šeima, profesija, valstybė, tauta jam deda tam tikrų pareigų, kurias jis privalo atlikti. Čia jis kaip tik susiduria su gyvenimo sustingimu. Dorinio objektyvinio gyvenimo dėsniai, normos, tradicijos ateina iš praeities ir ne visada organiškai susiderina su gyvaja asmeninė dvasia. Ir tas yra labai, na, keistas klausimas, ne, kaip čia irgi vėl Ruso yra labai smarkiai. Ar yra dorovės progresas. Aš gal tik tai truputį užbėgdamas ir paaiškindamas šitą momentą, kad jis nėra relativistas, nes ten diskusija buvo kilusi, ar ne, kad ar Aristotelio, pavyzdžiui, Nikomacho etika, tai jinai kokia buvo prieš beveik 2500 metų, tokia ir yra. Bet iš tikrųjų klausimas yra, kaip pasakyti, apie santykį tarp teorijos ir tikrovės, taip pat, kai mes kalbam apie moralę ir dorovę. Dorovę, kai mes kalbam, tai mes turime ar net omenyje tie, na, Hegelis tai vadino moralitetą, tai yra tie papročiai, kurie yra, egzistuoja visuomenėje, tai kas yra priimta. Nebūtinai tai yra teoriškai pateisinama. Ir kitas dalykas, na, net jeigu žiūrėt, ar net kokias ar Aristotelio etika, ar netgi ar nekrikščioniška moralės teologija, tai ne visada jos buvo praktikoje paisoma. Čia tas yra. Jis visada tarsi yra galiojanti, bet ne visada yra paisoma. Ir tas su kaita, tai galima turėti omeny, na, pavyzdžiui, dabar viešos egzekucijos ar bausmės nebėra priimtina. Čia tokie pavyzdžiai labiau turimi omeny, o ne kažkokiu, ar ne, kad nevok, nežudyk ir panašiai. Kismas. Bet tas yra labai įdomu, kad jisai žiūri, ar ne, taip revoliucingai apskritai visą žmogišką tikrovę ir tas yra įdomu, kad jis net iš tikrųjų buvo kažkokius moralinius klausimus, taip pat įjungia į kultūrinį lauką. Taip, čia reiktų pasakyti, kad bet suformuluota atrodytų aptakiai apie sustingumą tragizmą, bet tai užgrėbė tokia didžiulė problematika, kurią kultūros filosofijoje mes turime visų pirma kaip tam tikros tradicijos klausimą, kaip galima kažką perduoti, taip, kaip galima, pavyzdžiui, na, geometrijos tradicija, ar geometrija, kaip jau čia idealiausių tokių objektų egzistavimas, jinai kažką gali kalbėti apie tam tikrą atnaujinimą, kai kalbam, sakysime, apie Pitagoro teoremą. Tai čia būtų tiesiog į kitą sferą pervedant, galbūt labiau tokia neutralesnė. Tai kaip dabar su Pitagoro teorema, ar ją mes galime kaip tokį nekintantį idealų objektą, iš tikrųjų, kurį suformulavom vis dėlto kažkokio taip mokslininko išvalgų pagrindų laikyti, taip sakant, kintančių, nes jo atžvilgių tikriausiai galiuotų bet tas pasakymas, ką Maceina sako, kadangi kultūra negali būti tik pakartojimas, kadangi jau pas kultūrinis kūrinio palaikymas yra savotiškas jo atkūrimas, todėl jo linkimas į originalumą pasidaro jai esminis, o tradicijų peržinkimas virsta nuolatiniu jos uždaviniu. Kaip yra su geometrijos tradicija? Ar čia mes atkurdami, taip sakant, tą Pitagoro teoremą, kitaip sakant, aktualizuodami ją nalotos ir perkuriam pačią tradiciją. Tai vat, problema yra ta, kad iš tikrųjų reiktų atkreipti dėmesį į pakartojimą. Kitaip sakant, tradicija arba pakartojimas, jinai tarsi reiškia, na, tokį supaprasintą arba imitacinį santykį. Na, sakysime, jeigu mes atkartotumėm Pitagoro teoremą tiesiog išmokę mintinai arba tiesiog, nu, perpasugodami, ką perskaitėm vadovėlį, tai iš tikrųjų ta tradicija ir neegzistuotų. Jis reikalauja atnaujinimo ta prasme, kad kiekvienas iš mūsų tapdami geometriją, jeigu pavyksta, nes, pavyzdžiui, man mokykloje taip ir nepavyko, aš mokydavausi mintinai, bet tik dabar supratau, kad dariau tą neteisingai. Tai va, tai tam, kad tapti geometriją, reikia pakartoti, reiškia, ne pakartoti, bet atnaujinti tą įžvalgą, kurią padarė Pitagoras, nes kitaip aš iš tikrųjų būsiu tik tai imitatorius. Tai va, su idealiaisiais objektais iš tikrųjų, tai čia tas atnaujinimas, jis reikalauja tarsi nuolatinį sugrįžimą ir tokį radikalų, taip sakant, reaktualizavimą, kurį asmeniškai padarant, bet vis dėlto yra, nu, suprantama
tas pats, bet naujai. Taip, nes čia yra, bet, sakysim, kai einame prie kitų objektų, čia aš jau šiek tiek iš savo teorijos plėtojimus, kai kalbame apie skirtingus objektus, pavyzdžiui, apie papročius, ritualus, tai čia tas pakartojimas, jis tarsi būtų labiau toks, sakysim, galbūt na, nereikalaujantis sąmoningo, reiškia, kaip sakyti, atnaujinimo ar išvelgimo, bet jisai tarsi būtų na, toks pakartojimas, kuriuo mes gyvenam ir kol mes kartojam tos ritualus ir papročius, tol egzistuoja. Taigi, Maceina čia iš tikrųjų paliečia na, tokius nu, sudėtingus klausimus, kuriuos ir šiuolaikinėje kultūros filosofijoje svarsto, bet svarbiausia, kad čia ir būtų, kad kūrinio sukūrimas yra ne pabaiga, kitaip sakant, kad kūrinio sukūrimas reikalauja atnaujinimo. Tai čia būtų labai svarbus tas kultūros tokioj dinamikai supras, kad kultūra neužsibaigia tik tai kūrybos veiksmų, kad kūrybos veiksmas turi būti pratestas į tą ar kitą objektą reaktualizuojant, taip sakant, jį atnaujinant. Ir tik tai per šitą atnaujinimą, bet kokios, sakysim, filosofinės tradicijos ar mokslinės tradicijos ar religinės tradicijos ir gali egzistuoti, ar nu, net moralinės tradicijos. Tai tas atnaujinimas, jisai, kaip ir pats minėjai, jisai nereiškia, kad mes kiekvieną kartą išrandam visiškai naujas taisyklės, nes tos tiesos, kaip idealios tiesos, jos iš tikrųjų atskleidžia ne, kaip sakyti, ne subjekto savivalę. Na, elgiuosi taip, todėl, kad taip noriu, bet tam tikrą pasaulio struktūrą, kuriame mes egzistuojame. Vadinasi, tas, sakysim, tie tos vertybės, moralinės, estetinės, jeigu kalbam apie estetinės, jos irgi čia pat galima būtų sakyti egzistuoja, nes jos egzistuoja ir kaip pastovios, ir kartu kaip reikalaujančios tokios reaktualizacijos, ta prasme, ne, nors jos reiškia, gali, taip sakant, būti skirtingai interpretuojamos, bet tai nereiškia, kad jos apskritai prapuola kaip tam tikros vertybės. Tai čia tokia fenomenologinė hermeneutinė tradicija apeliuoja į tai, kad tradicija jinai turi būti nuolatos atnaujinama, bet tas atnaujinimas negali būti visiškai savavališkas, negaliu atnaujinti bet kaip, nes tas atnaujinimas, netgi perskaitimas, interpretavimas, jis visą laiką yra įstatytas į tam tikrus, kaip pasakytumėm, tiesos rėmus. Aš čia prisiminiu ir net savo veidaknygį įdėjau ne Petro Repšio, bet parodoje tokia jo kaip paveiksliuką, kuriame buvo, nežinau, ar čia kaip raidėmis tokia išpieštas, reiškia, posakis, sako, mano mintis nėra laisvus, jos yra tiesos vergai. Tai čia ta prasme, kad mes turime laisvę, bet jinai turi tam tikrus rėmus. Tie rėmai yra iš tikrųjų, nu, Maceina iš tikrųjų apie tą nekalba, bet reikia suprasti, kad tai, kas yra atrandama ir sakysim, kaip kultūrinių objektų reiškia, realizuojama, tai yra ne šiaip žmogaus sugalvota ir išgalvota, sufantazuota, tai yra kažkas, kas egzistuoja ir ko tiesa atskleidžiama tuose kultūriniuose objektuose, ar tai būtų mokslas, ar tai būtų reiškia, doroviniai tam tikros taisyklės, ar tai būtų mūsų, sakysime, estetinė netgi objektai. Jie turi tiesą skirtingų būdų, bet ta tiesa, jinai turi būti reaktualizuojama tam, kad jinai egzistuotų šiandien. Vadinasi, čia nėra relativizmų, aš teikčiau, bet reikalingos nuolatinės pastangos čia ir dabar. Kitaip sakant, jokia tradicija, jokį parašyti veikalai mokslo, nei filosofijos, nei moralės taisyklės, jos neegzistuos, jeigu mes jų neaktualizuosim ir nepaversim savo tradicijas, reiškia, gyvuojančią. Čia kas įdomu, aš gal truputį pratęsiu tą mintį šiek tiek, nes iš tikrųjų vėliau Maceina šitas mintis išplėto filosofijos kilmei prasmei, ten tas jo posūkis į hermeneutinę grinai filosofiją,
labai aiškiai matosi, ar ne, jam svarbiau jau būtent ne kūrėjo kūrinio santykis, o kūrinio ir interpretatoriaus. Jis kalba būtent apie interpretaciją kaip pataikymą į tiesą, kad yra tam tikras, na, tiesos vidurkis, ar ne, net ir meno kūrinė. Tai, kad interpretacija tai nėra tai, kas pas mus dažnai yra mokyklose, kur ką noriu, tai tą ten rašau. Man ten kokios asociacijos susikabina, ne, taip sakant, interpretacija turi, ar ne, jį orientuosi pagal tam tikrus simbolius, prasminį lauką ir jinai arba pataiko, arba ne. Tai ta interpretacija net, na, meno ar kažkokiu pakankamai abstrakčių dalykų, Mucienos požiūrį vėliau yra teisi. Ir kas įdomu, jis po to pasižiūri ir žmogų kaip į kūrinį. Ir jam tai yra, na, jo susijant su jo religijos filosofija, jam tai yra labai svarbu, nes tas pažiūrėjimas į žmogų kaip į kūrinį jam leidžia, na, per hermeneutinę filosofiją prieit prie ontologinio klausimo apie santykį su dievu, ar ne, kaip kūrėjų ir būties grindėjų. Jam tas ir jis po to ir laisvę taip pat randa, kad ar ne tas, na, pamatinis to dievos kūrybos, ar ne, aspektas, tai yra dievo kenotiškumas, davimas laisvės. Ir tas, tai yra tas dalykas, kuris įgalina kultūrą. Jam vėliau tie, ar ne, matosi, tam tikros kategorijos ir mintis čia jau tarsi gema, bet jos vėliau išpildo. Bet ir, man atrodo, šia prasme, va, šitas Mucienos tekstas yra labai labai, na, parankus įeiti į jo filosofiją, taip ties vidurį, nes gali ir pasižiūrėti atgal ir į tai linko jis eina. Ir tada pereinant prie to trečio tragizmo aspekto, apie kurį mes šiek tiek jau kalbėjom, ar ne, tas netikros būties tragika, kuria ne iš vienos pusės žmogus yra susvetimėjęs su gamta, iš kitos pusės jisai, galim kalbėti ir apie susvetimėjimą su dievu ar su anapusybe. Ir tas, ar ne, labai įdomu, kad, ar ne, į gamtą grįžti negalim, nes mes negalim atsisakyti kultūros, čia jau tai, ar ne, įdomi išvada, o tada į visiškai tokią gryną mistiką ir religiją perėti negalim, nes jį yra išaknyta kultūroje, ta prasme, ar ne, net apreiškimas mums pasirodo gyvenime kultūrinėmis formomis, mes negalime jo niekaip kitaip tiesiogiai betarpiškai gauti, bet tas, ar ne, kamuoja kultūra pamatinis netikrumas, tai yra simbolių, kažkokių ženklų dalykas, o tarsi gamta yra ta tikroji būtis, kurią mes jau praradome, o Dievas yra ta būtis, ar ne, kuri mus turi perkeisti, bet kurios mes, na, tarsi neturim. Ir aš turiu iš 59 puslapio tokią labai gražią citatą. Gamta stovi prieš žmogų kaip reali būtis, kuriais pergyvena visais savo pojūčiais, kuriais supranta, kuriais naudojasi, iš kurios jis kyla ir į kurią galop sugrįžta. Gamta yra tikrovė. Savo buvime ji yra nuo žmogaus nepriklausoma. Žmogus nesijaučia ją sukūręs ir todėl nesijaučia negalys ją sunaikinti. Gamtos akivaizdoje žmogus stovi prieš kažką kitą, kuris yra ne jo aš, kuris yra jam svetimas ir kaip tik šituo svetimumu, kuo labiausiai tikras ir realus. Gamtos realumas yra pagrindinis pradas jos pergyvenime. Nu, tai daliau, kaip jums atrodo tas, na, ar įtikinamai atrodo, na, tokia tas schema tikros, netikros būties, ar vis dėlto daugiau substancijos reikėtų teikti tai kultūriniai, socialiniai tikroviai? Na, man kelia, aišku, abejonių šitas trečiasis apibūdinimas, jeigu antrasis, na, sakysim, pirmasis ir antrasis, man atrodo, na, sakysim, mano kultūros filosofija labiau tokie būtų tinkami ir įsirašantis iš šiuolaikinius kultūros filosofijos svarstymus. Tai čia, kalbant apie simbolinį, tą ženkliškai kultūros pobūdį, aš norėčiau pasukti šiek tiek kitaip. Kitaip sakant, aš suprantu, kad taip, kad tas gamtos ir anapusybės perskirimas, jisai atsiranda iš tarsi viena vertus nepasitikėjimo, tokio, kaip sakyti, pačia kultūrinė būtimė ir todėl, kad pati kultūrinė būtis yra efemeriška, kaip efemeriškas yra žaidimas, kaip efemeriška yra apskritai mūsų kultūrinio, socialinio pasaulio būtis. Na, jinai, bet kita vertus, sakau, fenomenologiškai žiūrint, tai tas virtualumas, tas nesubstancialumas, tai irgi yra tikrovė. Kitaip sakant, čia bandyti suvesti viską į tokį materialinį gamtinį pradą, jis atrodo, na, grinai supaprastinimas ir Mucieną tą akivaizdžiai supranta. Nuoroda į tą tam tikrą transcendenciją, kaip religinę transcendenciją,
Taip, jinai irgi galima, bet aš ją aiškinčiau, na ir pas bandžiau dabar peraiškinti, sakysim, labiau platoniškai, taip, kitaip sakant, na, tokia fenomenologinė platoniška prieiga, jinai leidžia pastebėti, kad kultūros objektai, jeigu svarstytumėm pačius kultūros objektus, jie iš tikrųjų, ką aš galbūt jau minėjau, yra ne šiaip sukurti, bet tai yra, jie yra atrasti. Kitaip sakant, tai, kas yra kultūros objektas, tai yra tam tikra jame pasaulio struktūra. Kitaip sakant, kultūros objektas, na, pavyzdžiui, kad ir plaktukas arba ratas, jis atsiranda ne šiaip todėl, kad žmogus tą sugalvojo ir padarė, bet todėl, kad tiek plaktukė, tiek ir rate yra tam tikra pasaulio galių struktūra, kuri leidžia mums plaktuku kalti ir padidina kalimo galę, o ratu, sakysim, leidžia padidinti nu, mūsų tam tikrą, sakysim, dinamiškumą, judėjimą, kad mes galim jo pervežti, pernešti daugiau negu mums. Bet kuo tai yra pagrįsta? Tai yra pagrįsta tuo, kad, na, sakysim, ratas tai yra tam tikra geometrinė figūra, kurią mes atrandam kaip tobulą, todėl kad tai yra apskritimas, kurio kiekvienas taškas vienodai nutolios nuo centro ir tai yra tobula figūra ta prasme, kad jinai yra nu, taip sakant, tobulas judėjimui, taip sakant, tas reiškia. Ir kai kultūroje mes atrandam tokius dalykus, tai atrandam dar kartą kartoju, kaip tam tikrą įžvalgą į patį pasaulį. Čia, aišku, yra instrumentai, bet jie paremti yra tam tikromis įžvalgomis, kurie tampa sedimentacijomis, įrašais, taip sakant, materialiniais, kurios kartos ir kartos gali atkartoti ir pratesti ir tobulinti kaip netgi tam tikrus technologinius pasiekimus. Tai va, tai tas reiškia nepakankamumas kultūros kaip ženklo, aš dabar tiesiog duočiau tokį labai elementarų pavyzdį. Tai yra užrašas, raštas. Tai yra materialus, daiktiškas, bet tam, kad jis turėtų kultūrinę prasmę, jis turi būti perskaitomas. Ir sakant, raštas pats savaime jis nieko nereiškia, kol jis nėra ženklas, nuoroda į kažką. Bet raštas vien tik tai, kaip jisai yra perskaitomas, ten skiemenuojamas arba paraidžiui perskaitomas, ar ten ideografiškai suprantant, jis dar neatskleidžia pačių šitų idealiųjų struktūrų pasaulio. Taip, tam, kad jas atskleisime, mes turim suprasti ne tik tai, kas parašyta raidėmis ar skiemenimis, bet ir tai, apie ką yra rašoma. Taip sakant, pačias idėjas, kurios yra jisai. Tai va, tai kultūroje mes visą laiką turime objektus, tradicijas, kurie yra mums duoti, bet kurie iš tikrųjų yra tik tai ženklai, tik tai nuorodos. Taip, todėl tie raštai turi būti perskaitomi, jie turi būti ir ne šiaip perskaitomi, bet dar suprantant perskaitomi. Tada mes aktualizuojam tradiciją, tada mes tą ženklą nuorodą, taip pat ir ne tik raštą, bet ir plaktuką, ir ratą, ir ritualą, ar paprotį paverčiam prasmingais. Taip, nes toks kultūros supratimas, jisai leidžia mums pamatyti, kad tas, taip sakant, kultūrinio ženklo kaip nuorodos egzistavimas, jis yra būtinas, bet kartu jisai mums niekada neduoda galutinio tokio žinojimo, nes kiekvieną kartą susidurėm čia jau Deridos rašto sampratą, kad kiekvieną kartą mes vienais raštai nurodo į kitus raštus. Nors visą laiką mes iš tikrųjų turime sugebėti išvelgti tai, kas yra anapus, kaip sakant, suprasti tai, apie ką eina kalba. Taip, matau, santykis, manyčiau, turėtų būti ir su pačiu Maceina ir su jo raštais. Gerai, tai man atrodo, čia tokia visai gražina, ta buvo jau ir mūsų laikas bėga į pabaigą. Man atrodo, kas kokių klausimų turit ar reakcijų, tai labai, labai prašom. Tai, labas vakaras. Maceina ir holokaustas. Čia, kadangi buvo minėtas Leonidas Donskis, nors pas Leonidas Donskis šitos temos nepalietė, jūsų manimų, ar atitinkama Maceinos laikysena holokausto atžvilgiu, ar jos nelėmė atitinkama tautos samprata, kad ir kad dėl nacionalizmo
gal vis tik tai buvo nacionalistas vis tik tai, nes remiantis jo teiginio apie patriotizmą kaip prisirišimą prie žemės, vis tik tai savo veiklose jis nekartą postulavo ir prisirišimą prie tautos apibrieštos etninės grupės, tai galbūt šita būtų nacionalizmo forma. Tai galbūt jo pasyvumas holokausto atžvilgiu buvo apspręstas jo išpažįstamos tautos sampratos, kurioje žydai galbūt buvo suvokiami kaip svetimkūniai. Ačiū. Na, iš tikrųjų, aš šitą temą nesu gal toks ekspertas ir mano tik tai kritinis požiūris į Leonidą buvo susietas su to, kad skaitant, nes Leonidas tai daugiausia interpretavo būtent socialinio teisingumo, reiškia, tą knygą ir kai išėjo antrasis tomas, tai buvo tarsi recenzija ir jo polemiškas tokia. Bet kritika, kiek aš pastebėjau, pačiam Maceinu buvo netgi netiesiogiai, jisai, nesakau, pačioje knygoje ir šitose tekstuose ten nacionalizmo kaip tokio nerandu, tas nacionalizmas jisai yra, kaip sakyti, toksai moderuotas, jisai kaip ir šalkauskiškas nacionalizmas jiems yra tik tai būdas į universalizmą, kaip sakant, kiekvienas tautiškumas jis tai gali būti realizuotas tik tai tapdamas universaliu. Ir čia yra nuolatinė polemika su tokiais nacionalistais kaip Alantas, jo ten knyga Žygiuojanti tauta ir kita, kuri iš tikrųjų buvo jau tokia kita forma nacionalizmo. Tai va tą kontekstą reiktų vis dėlto turėti omeny. Bet čia iš tikrųjų mes turime tokį bandymą kritikuoti įvairias, kokiam, reiškia, kaip jau sakau, bolševizmo arba fašizmo formas, kaip atsisakančio personalizmo, nes reiškia, išeitis iš krizės vis dėlto Maceinai tai yra personalizmas, žmogaus kaip asmens, o ne kaip etninio, reiškia, žmogaus, sakysim, ar priklausančio tam tikrai etniniai grupiai. Tai man, va, tas aspektas, man atrodo, būtų svarbus, kalbant apie jo tą nacionalizmą. O tai, kad jam buvo svarbi priklausomybė tautiniai bendruomeniai, tai, na, taip, iš tikrųjų tas yra, bet aš nemanyčiau, kad tai yra, galėtų būti siejama, sakysim, su holokaustu. Kaltinimai, sakysim, tai kaip pasuka jos Leonidas savo tenai to recenzijoje, tai yra greičiau susieti su politinė veikla ir dalyvavimu, rašant šitų aktyvistų fronto, man atrodo, kažkokius tai dokumentus. Bet sakau, aš tai net nežinau, ten tiesiog, reiškia, kiek Maceina iš tikrųjų prasidėjo ir ar tai galima laikyti jo parašytais dokumentais, nes ten tai buvo, reiškia, toj metų politiniai, reiškia, konjunktūrai rasistinių, sakysim, arba tokių atskiriančių, kad kur reiškia, žydam negražinti ten nuosavybės, arba kad jiems neatstatyti visų teisių, tai čia buvo, taip sakant, toj, tai kas siejama su iš tikrųjų jau vokiečių okupacija ir ta, reiškia, tos vyriausybės veikla, kuri buvo susita su lietuvių aktyvistų, taip, frontas, taip, veikla Berlyne, kuri buvo, taip, ten to aspekto, sakau, negaliu iki galo komentuoti, nes nesu įsigilinęs ir nežinau, bet kalbant apie jo tekstus, va, tos, reiškia, filosofinės kultūros, tai kultūros filosofijos tekstus, manyčiau, kad ne, kad ten iš tikrųjų tas kaltinimas nacionalizmu, na, būtų perdėtas, nes čia toks, o tai, kad egzistavo ten, ir aš šiaip apie pas Maceiną nežinau, ar jisai kažkur savo tekstuose būtų, va, lietęs žydų klausimą, kuris galėjo būti, nežinau, nebent kai jis kalba apie tas autonomijas, kur tu minėjai, gal ten daugiau gali pasisakyti. Taip, kad aš neturiu, taip sakant, kažkokių tai va, tokių patvirtinimų, kad galima būtų tą tokį kaltinimą. O tai, kad, na, nutyli, nu taip, išeivijoje tema holokausto, jinai nebuvo, taip sakant, tai buvo kaip trauminė patirtis, nieks apie tai nekalbėjo, taip sakant, apie tos bendruomenės sunaikinimą ir
Tai tą galima suprasti taip, kaip nutilėjimą tam tikrą, bet čia greičiau jau būtų tilėjimas tos klausimo arba bandymas, taip sakant, nesakyti, taip pat toks būtų, manau. Nežinau, gal pats galėtum dar kažką pridėti. Nu, aš gal irgi, ką aš daugiau galiu pridėti labiau iš tos teorinės ar ne perspektyvos, ką Maceina rašo ar nerašo. Tai tas iš tikrųjų, aš irgi dabar atkreipęs dėmesį, kad apie holokaustą jis nelabai kalba. Ir ta prasme, niekaip nepasirodo jo tekstuose. Sunku pasakyti, kodėl ta prasme, kartais tai, taip, ten nėra tai būdingas tiesiog empirikos vengimas. Čia tokia truputį Šalkauskio yra įtaka, kad filosofinis tekstas tarsi turi būti apvalytas nuo kažkokios konkretikos, bet net publicistiniuose tekstuose ta tema nepasirodo. Bet čia irgi iškrenti jo pažiūras. Tarpukariu, kalbant apie jo pažiūras, tai tam tikro flirto, sakykim, su tautininkiškų flangų buvo taip apie 36 metus, kai išeina jo knyga pagal disertaciją Tautinis auklėjimas. Bet po to po tos deklaracijos organiškos valstybės kūryba, tai vėl su tautininkais yra labai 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 piktas konfliktas, jie ten vieni kitus kritikuoja, jis kaip tik labiau tada į kairę juda, ten net su liaudininkais bando suartėti. Bet jo, ten tam tikrų, nesakykim, tokio totalizuojančio mąstymo apraiškų būtų galima išvelgti. Ten, pavyzdžiui, kai sako, kad su ta individuo asmens skirtimi, jis sako, tai asmuo yra laisvas, bet individas, kadangi yra gamtiškas, čia ir truputį yra ir Džono Loko liberalizmo tas, kad ar ne valstybė valdo kūnus, bet ne valdo žmonių protų ir sielų, bet tai tas, tie dalykai tam tikrai yra. Bet man atrodo, gal aš nežinau, su kuo tai susiję, bet apskritai turbūt visą trauminę antro pasaulio karo ir visų įvykių čia buvusių ir holokausto ir tremimo apskritai, tapasi dviejų totalitarinių ideologijų patirtimi susijęs dalykas buvo, kad jau faktiškai būdami pabėgėlių stovyklai Vokietijoje su Girnium pradeda į tą laikraštį Židinys ar mažasis Židinys ten taip eina pabėgėlių stovyklose, jie pradeda visą tekstų ciklą apie nepasaulėžiūrinę politiką, tokį labai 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 į demokratinę pusę. Tai tas, ta prasme, teoriškai pas Maceiną tą išvelgti sunku, bet jo asmeniniai laikysenui, bet pas jį asmeniniai laikysenui ir biografija šiaip ten tokių yra, nu, nebūtinai simpatiškų vietų, tai kad jisai šeima čia paliko, pats vienas ten išvažiavo, taip turiu, čia daug dalykų, ta prasme, tai jis kaip asmo, tai labai toksai yra, problemiškas, bet jeigu kalbėt apie jį kaip autorių, tai ten tų dalykų, nu, nelabai pavyksta rasti. Taip. Jo, gal dar pridėčiau, nes va, ta kritika ir Leonido, kas jam užkliuvo, aš prisimenu, tai buvo, aišku, liberalizmo kritika. O liberalizmo kritika, taip, tai buvo, sakytumėm, kai kritikuojamas antropocentrizmas ir kritikuojamas individualizmas, tai kritikuojamas liberalizmas. Liberalizmas yra viena iš krizės priežasčių. Tai yra, na, sumaterialėjimas, suburžuazėjimas su tuo siejimas ir individualizmas, taip sakant, perdėtas individualizmas. Tai va, čia yra tam tikros parafrazės dabar, kaip kritikuojamas tas neoliberalizmas, sakytumėm, tai Leonidas čia rašė tokį 90-tų metų dar vidury, kai buvo tas toks, reiškia, jo, kai liberalizmas buvo iš principo teigiamas, tai kai dabar jau tokia kritika eina iš visų pusių, na, kur, aišku, mano manimu, tai net nepamatuota, kad liberalizmas tapatinamas su demokratija ir liberalioji demokratija irgi yra blogai ir, reiškia, supilama viskas į vieną krūvą. Tai dabar atrodo, to tai galbūt ne taip ir iššaukiančiai ir paties Maceinos kritika, nesakau, jinai susisėja su va, tais kažkokiam bangom tą einančią, sakysim, tokia individualizmo kritika ir tada atvirkščiai, kad reikia bendruomeniškumą, korporatyvumą, sakau, nu, tokį ten gal utopišką reiškia ten pasiūlymą, kad įsteigti tokias tarsi bendruomenės šitų amatininkų, taip, tokias, kurios vat, galėtų dalintis ten savo produktais, netgi ekonominę, socialinę tokią. Taip, bet dėl nacionalizmo, tai aš sakyčiau, kad jis kaip ir Šalkauskio mokinys, vis dėlto jo pagrindinės tezės, tai taip, jis tikrai, na, tokiam radikaliam nacionalizmui prieštarauja, o kaip jau ten dėl vat, atskirų ten politinių kažkokių tai debatų, kadangi dalyvauja jis, kaip suprantu,
ir įvairiuose va, tuose, tokiuose politinėse diskusijose, kuo aš mažiau domėjausi, tai ten galima tikriausiai atrasti kažkokių tai nuokrypų, nes ar ten pasisakymų, kad jo, kad dėl tautininkiškos, ten, reiškia, kad valstybė turi būti visų pirma lietuvių, aš nežinau, kaip tuo metu buvo ganėtinai priimta.